Nu tai ką, labas rytelis, brangiai Inkilo žiūrovai. Pabudome ir kelkimės. Tokiam puikiam parkingėlė. Prie ežeriuko viską. Žiūriu kemperiuks iš zombių apokalipsės. Viską pakelts, offroadinis, gal dar svaromų tiltų, nežinau. Nežinau, ar čia toks patogus yra. Sastats irgi didelis gaunas. Čia tipais aerodinamiškas, bet palapinį pridėta ant stogo. Nežinau, ar čia naudos kiek yra. Man kažkaip labai patiko, kaip ten buvo lenkai su Land Cruiseriu anam kempinge. Ne tie vokiečiai su tuo sunkvežimiu, kur neturėjo nei griliuką, nei pavėsinės, nei nieko neturėjo. Nežinau, kam tas reikalingas toks kemperis. Ratai neišmurzinti, niekur jie nevažiuoja tais asfaltais. Tai tokia beprasmybė biški. Ten tie, kur buvo tokie lenkai su Land Cruiseriu, ir dušiuką turi ir viską, dar su 2 vaikais. Tai, nu, tikrai gerai pasiruošę palapinę ant stogą, jokių ten priekabų, nieko, viskas organizinta, labai gerai, labai kieti. O tie vokiečiai, tai nežinau, taip atrodo, kad tą kemperį nusipirkė, kad prieš kitus pasirodyt, kad vat turi tokį. Va, tai nežinau, naudos nelabai iš jo. Praktinės tokios pasirodė taip. Ir nepatogu aukštai laipėt kiekvieną kartą, šiaip nepraktiškai labai taip. Taip man pasirodė, nes jau ten vaikšto. Aš mačiau, kad varga ten bobikė biški tokia stambesnė. Ten dar tokia šeiminėlė, kaip sakiau, įdomi, aišku, čia papliotkinsiu kaip kokia sena boba. Nu, seniukai tokie kaip 70 metų ir sūnelis mano metų maždaug kartu. Nei šeimos ten nieko, nežinau, įdomus tokie. Va, tai nieko jie neturi, nieko jie ten nekempingavo taip realiai, kaip kad stovyklauti. Tai man taip keistai pasirodė. Taip kažkaip dėl nuotraukų kemperė, tik tai, o ne dėl pačio pasibuvimo. Tai va, o aš ką, važiuoju, varau išsikrausiu ir varysiu krautis, reikia kurą užsipilt dar prieš Norvegiją, nes ten gerai padegs kuras, garantuoju, bus netoli rajone 40 litrų sąnaudas iki su medžiu. Tai padeginsim biškį. Nu va, vyksti iškrovinėjams. Paspaudžiau čia va mygtuką, deg lemputę. Aukščio palaikymą, tai dabar iškrovimo metu neišsireč stubinė, visą laiką vienodą aukštį palaiko. Žinau šitą būdą, bet kažkodėl ilgus metus nenaudojau. Va, nu nieko, priminė žiūrovsiems, tai ačiū. Nu va, išsikrovau, viskas fainiai. Viskas yra liuks. Važiuoju čia. Šiaip tokias mintis, visokias straipsnius Facebook'e skaičiau biškį, kad, pavyzdžiui, Estija gali už greičio viršymą duoti kokį pusvalandį pastovėti, pavyzdžiui, jeigu nestipriai viršiai. Pusvalandį turi pastovėti. Kitam žmogui tai čia baisiau yra negu kokia nors bauda. Aš tai labai sveikinčiau tokius, kad plačiau naudoti šitos dalykus, tokius man labai patinka kaip Amerikai, ten jeigu pavagi parduotuviai, ten pastatytų kokį nors apsivogusi, ne tai, kad ten areštiniai palaikytų, ten kokį įspėjimą duotų, ar ten kokią nuobaudą administracinę. Pastatytų su plakatu, kad pusdienį turi vaikščiot, kad aš esu vagis. Tai, man atrodo, daug veiksmingiau būtų negu ten kokia nors bauda ar kas, nu, visokie ten etatiniai vagis. Va, tai tas viešums daug bjauriau yra. Arba, pavyzdžiui, už greičio viršymą kitą kartą, nu, nesakau pusvalandį, bet kokį nors ten, kitam neįdomu yra, ten važiuoja ten ir chuliganiškai vairuoja ir viską, ir pjauna nežiūrėdams ten, nei ištisinių, nei nieko. Tai pastatyti jam kokią 3 valandas pastovėti, pavyzdžiui, kur nors autostradoje kišeniai. Tai kitam bus čia baisesnė bauda negu 100 eurų.
Nes kas turi pinigų, tai tam nelabai ten kitą kartą rūpis. Važiuojam, svarbu greitai ir viskas. Ir nesugalvos. Arba kurie iš vis ten piktybiniai, kur baudų nemok, ten dar kažką. Tai pastatyti va taip ir tada bjauriau yra daug. Nu, čia mano nuomonė. Aš tai plačiau tokius taikyčiau negu ten piniginės. Piniginės irgi gerai, bet šitie irgi, man atrodo, labai veiksmingi ir atgrasantis tokie. Ypač, va, kaip sakau, visokiem vagim, ten dar kažkam pavaikščiok prie parduotuvės, kad aš esu vagis su plakatu. Tokiu, kaip žinot, kaip Amerikoje prie čikeninės kokias nors, prie KFC kokias su viščiuko kostiumu, tai čia su kokiu vagės kostiumu turi būti. Va. Labai pasveikinčiau tokias iniciatyvas, jeigu tokių daugiau būtų. Stop and go, kaip Formulė 1, va, tokį stop and go už greitį gauni. Kokia prasmė tada viršyti kažką, jeigu gali gauti stop and go. Atvažiavau į degalinę, piluos kurą, viską. Nu, anoj pusiai. Nusipirkau naujus kamščius. Originalius. Iš Volvo. Nes kad nie kažkaip blogai man uždarydavo, bėgdavo kurs. Va čia dar matas senas dėmes. Reiks nuplauti. Praleidinėdavo kamščiai. O Volvai dar yra blogai, kad kai kamščiai praleidži, tai gali bakų nebelyginti, nebeimti iš kito bako, iš antro bako kurą. Tai yra blogai taip. O pilu dabar vienoj pusėj. Visą laiką, nežinau, kiekvieną kartą skirtingai būn su to. Kartais išeina vienu pilimu užsipilt, o kartais nelabai. Matysim. Čia būn tvarkas tokias, kad va dabar va nueini. Kažkodėl vienu metu negali pilti, aš nežinau, kodėl negali vienu metu pilti, man yra sunku suprasti, bet tai va, pagal taisyklės dabar reikia piltis, tada paspausti mygtuką, tada padėti aną pistoletą ir tada piltis iš šitos pusės. Nu, pažiūrėsim, ar taip suveiks. Bet pabandysim. Gal pavyks. Pagal instrukciją. Bet kartais išein taip, kartais neišein, nesuprantu aš pagal. Tiek metų čia piluos visą laiką ir neišsiaiškinu iki galo, kaip su tom. Vienas degalinės vienaip, kitas kitaip. Nu va, šį kartą pavyko. Ant to pačio čekio bus viskas, ne 2 čekiai. Pagal instrukciją viskas gavos šį kartą. Kartais nesigauna, nepradėt pilt, kartais taip jau yra. Va, viskas yra liuks. Čia galim ir langų skysčiai įsipilt, va. Ir atblių dar yra. Netoj pusėj pas mane. Va, gražus tents, ne? Švarus, blizg dar. Į Norvegiją nuvažiuosiu, juods bus. Nu va, judu, viskas kaip ir neblogai. Rytoj turėčiau davažiuoti jau iki vietos. Neatsimenu, ar sakiau, ar nesakiau, kad važiuoju į Sortlandą, Norvegijai. Žiauriai seniai ten nebuvau. Ten labai iš kito krantą atvažiuojant gražiai naktim atrodo. Sortlands lemputė šviečia viską. Namai visi. Žiemą labai gražiai atrodo. Nu, daug taip miesto atrodo Norvegijai gražiai. Bet Sortlands toks didesnis biški miestas, tai labai maloniai akiai atrodo. Biški pralkų reikia sustoti pavalgyti. Damušt tos makaronus, jeigu nesugeda dar. Nelabai aš jų noriu jau, bet reikia damušti. Ir dar reikia sustoti kažkur vandens prisipilti. Bent jau rankom plautą rindam, kai degaliniai sustosiu. O kemperiukai važiuoja visokie. Prie kabikiam vežas, kur būt kokį vandens motociklą gal. Ar ką nors dar įdomaus, nežinau. Keturatį kokį dar. Ar šiaip tiesiog prie kabėlį bele ką. Daiktų gaspadinę daug vežas.
Nu ką, atvažiuoju prie Jelivarės jau, toj suksiu į dešinę link Kirūnos. Čia gaila tokie pylimai supilti, kad žino smalsių akių ar kaip, kad nematytų. Kažkada čia važiavau išsikraut, Boliden firma. Ką aš tada atvežiau? Metalo konstrukcijas kažkokias tai. Profilius H, man atrodo, ten ir visokius kitokius. Buvo kokie kalniukai čia, visko, toj suksiu į dešinę. O ten va tolumoje, kur matot, tai ten visur čia kasykla. Super įspūdingas objektas. O, ką čia galim parodyti? Ne kiekvieną kartą čia važiuoju, nedažnai. Kiekvieną kartą važiuodamas galvoju, ar ne paskutinį kartą aš čia gyvenime būnu. Kažkada, ypač seniau, tai naktį pravažiuodavau, tai nieko iš vis nematydavau. O dabar, vat, kai diena, tai iš vis šviesių paros metu aš čia vieną kartą tik buvau su šaldytuvu, čia važiavau kažkada šito keliu šviesuoj. O po to kokius 2 kartus gal su savo mašinom jau. Ir viskas. O visus kitus kartus, kur daug kartų važinėjau, tai tamsoje nieko nematydavai. Balta ir tamsa. Sniegas ir tamsa aplinkui. Ir viskas. Tai va, diena visai kitokia patirtis. Šiaip ant kelio daug labai elniukų yra. Dabar jau jie rudi. Dar birželio mėnesį dar buvo jie balti. Tai kažkaip geriau matęs. O dabar rudi, tai kartais vat, su žemėm, va, kur būna, jeigu žemės rudesni lopinėliai, tai nesimato jų niekaip, taip sunkiai matos. Mažesnė, nebent greičiau pašokinėjai, jeigu mažiukai tokie vilkšunė dydžio būn, tai matos dar jie šokinėjai per griovius, greičiau juda, tai geriau matos, o tie didelį tai beveik nejud ir nepastebi kitą kartą jau. Boliden vadinasi. Spūdingas objektas. Kirūno irgi yra. Ne ką blogesnis. Nu va, eismo nėra, bet reikia kitus dalykus žiūrėti. Vaikšto pėstieji per kelią. Rudi tokie. Sakau, momentais būn, kai blogai jie matos. Dabar tai gerai matos, lėtai važiuoju. Čia remontai. Bet būna, kad reik žiūrėti. Žiemą balti būna irgi ant baltą kelią kartais gali nepamatyti. Gerai prisitaikę kailio spalva. Va. Nu, judam pabiškį. Šliaužiam. Čia dabar žiūriu orus Norvegijai, žiūriu, ką visą savaitgalį lis, galvoju apie savo flanką. Tai galvoju, ar man važiuoti tą Norvegiją ar ne, ar pasilikti Švediją ir po to atvažiuoti. Dabar turiu dilemą. Važiuoju ir galvoju apie kepsnį, apie viską. Nu, čia tokie va remontai. Tvarko kelią, biškiau užknis, aišku, bet ką padarysi. Gerai, kad tvarka. Nedaug jie laiką turi tvarkymam. Žiemą viskas. Vasarėlė čia trumpa. Raudonas žvyrkelis. Pakankamai geras dar. Nu ką, sustojau parkinge. Nežinau, dar turiu 1,5 valandos važiavimo, bet ten po to Kirūna, po to ten laukai nebus nei kur normaliai pastovėti, nei ką. Tai pagalvojau, čia normalus parkings, lygtis ir dušas yra, nežinau, ar veikiantis dabar. Bet yra, tai va, ir tualets, viskas čia vietoj. Tai nutariau, kad čia geriau stovėti. Tai va, dabar reikia dar tik sugalvoti dėl kur stovėti iki pirmadienio. Kaip čia geriau pasidaryti.
Čia aišku irgi orelis gali būti ne kažką, ne iki kepimų. Tai žiūrėsi pagal situaciją.